Aš judu pastoviu kiekvieną dieną. 60-metis vilnietis Juventas sako nebesportuojantis taip aktyviai kaip jaunystėje, tačiau džiaugiasi išlaikęs ne tik gerą sportinę formą, bet ir sveikatą. Žiemą krosas, vasarą nuo balandžio mėnesio, kažkur pabaigus į ežerą plaukimas, iki spalio pabaigos. Juventas sako norintis rodyti pavyzdį savo anūkams. Baisiausia, aišku, žiūrint į jaunimą dabartinį, kuris, manau, kad su tokiu gyvenimo būdu ir su tokiu nutokimu, tai turės labai didelių problemų. Greta besimaudantis pensininkas Vytautas juokauja, kad prisilakstė visą gyvenimą dirbdamas statybose, todėl dabar juda kitaip. Nu, kam ten, nu, tai namuose reikia būti, į parduotuvę, tai valgyti, nusipirkti, taip toliau. Nu, jūs ir vaikšto, žinot, kaip. Vis dėlto sveikatos specialistai siūlo lietuviams netgi garbaus amžiaus judėti kuo daugiau. Kraujotakos sistemos ligos yra pagrindinė Lietuvos gyventojų mirtingumo priežastis. Didesnė už mirtingumą nuo vėžių ir kitų priežasčių. Kasmet daugiau nei 1000 lietuvių miršta nuo infarkto, 15 tūkstančių mirčių sukelia lėtinės širdies ligos, dar per 3 tūkstančius gyvybių nusineša cukrinis diabetas. Anot medikų, nesveiko gyvenimo būdo sukeliamos ligos Lietuvai kelia bene tokią pačią grėsmę kaip ir emigracija. Mes kalbam daug apie emigraciją, bet mes čia esantis lygiai taip pat galėtumėm sumažinti mirtingumą ir padidinti gyventojų skaičių, tiesiog gyvendami šiek tiek kitaip, daugiau judėdami ir maitindamiesi sveikai. Ministerija skelbia, kad kasmet vis daugiau lietuvių pasinaudoja galimybę nemokamai pasitikrinti sveikatą. Tačiau Lietuva lieka viena pirmaujančių šalių Europoje pagal mirtingumą nuo širdies ir kraujagyslių ligų. Prastėja ir vaikų padėtis, kas penktas vaikas turi antsvorio, o net 80% vaikų lauke neišbūna nei valandos. Jisai jau suformuoja įgūdžius, įpročius, gyventi nesveikai, mažai judėti. Na tai atitinkamai jis jau, kaip sakant, kloja tos pagrindus, kad ateityje suaugęs jisai gali turėti didesnį riziką sirgti. Naujausias Jungtinių Tautų skaičiavimas rodo, kad jei tendencijos nesikeis, Lietuvai gręsia spartus gyventojų mažėjimas. Šiuo metu Lietuvoje gyvena mažiau nei 2 milijonai 800 tūkstančių žmonių. Jungtinės tautos skelbia, kad šio amžiaus pabaigoje Lietuvoje teliks 1,5 milijono gyventojų. Jungtinės tautos nėra vienos tokiose prognozėse ir Europos komisija prognozuoja iki 2080 metų, jog Lietuvoje liks tik 1,6 milijonai gyventojų. Paskutinius dešimtmečius iš Lietuvos per metus išvykdavo tiek gyventojų, kiek gyvena viename mieste. Pirmais šių metų mėnesiais į Lietuvą jau atvyksta keliais tūkstančiai žmonių daugiau nei išvyksta. Tačiau ekonomistė Galdikienė sako, kad tai gali būti laikina. Daug kas priklausys nuo ekonominės politikos priemonių. Ar bus skatinama laisvesnė imigracija, ar bus skatinama Lietuvos piliečiai grįžti į Lietuvą ir papildyti gyventojų skaičių. Tai gali būti cikliniai sviravimai. Lietuva šiandien yra ekonomikos pakilime ir tam tikrais laikotarpiais mes galime turėti didesnė grynąją emigraciją, kai kuriais laikotarpis galbūt jį gali būti ir žemesnė. Tai iš tiesų yra gana daug neapibrieštumo. Lietuvos įmonės seniai prašo vyriausybės leisti į Lietuvą lengviau atvykti užsieniečiams. Premjeras Saulius Skvernelis nekartą sakė, kad paprastinti imigracijos sąlygų neketinama. Reporteris Gedas Salyga, Vilnius.